patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Taip, turim šiandien laidoje seniai matytą Mantą Bartulį Ševičių. Labas, Mantai. Labas, Algi. Sveiki visi. Sveiki, gerbiami žiūrovai. Ačiū žymimą visiems. Ir jų mamytės, ypač mamytės. Pas tai yra Red Bullis ir tai yra todėl, kad tu esi leisgyvis, nes aš tai ką tik painau iš LR uosto, taip, kur tu nusileidai fast jetu ir puke bagą atsinešiai su savimi ar dispausinai ten kur dispausinau, dar lėktuve. Atidavai kaimynai. Kam labiau reikia? Buvo vaikų rėkiančių. O, tik įsėdom. Turėjai vaikų nuodų? Ne, mes, aš žinai, buvau pripratęs, nes mes, kur gyvenom Barcelonoje ir kur buvom pasiėmę dabar tą butą, tai ten šalia buvo vaikų, bet aš galvoju, kad ten vaikų mokykla, bet ten, kaip suprantu, darželis turbūt. Ir jie visą laiką fucking rėkdavo, nuo 7 ryto jie pažadina mane, aš atsikeldavau su vaikais, ėjau, ir nebegalėdavau miego daugiau, ir jie rėkdavo visą. Čia Barcelona? Barcelona. Tai kažkokia juvenile delinquentų internatas. Kažkas tokio. Toks dar nenusikaltę, bet turbūt nusikals. Tikrai nusikals. Aš Barcelonai buvau vieną vienintelį kartą. Eik jau. Ir tai buvo mano vienas vienintelis kartas gyvenime, kai mano kortelė beje ne kreditinė, o debitinė. Aha. Nuhakino indų restorane. Čia buvo, žinai, čia buvo 2005 gal metai. Aha. Seniai. Ir aš daviau kortelę sumokėti ir indusas labai ilgai ją turėjo pas save. Ir jau buvo keista. Dažnai ta mintis, kad čia debitinė kortelė, jinai jų nehakina, čia tik kreditinė. Grįžtų namo, kažkaip pasižiūriu, bankomatas iškart. 3000 litų, man atrodo, nėra ar 5. Buvo labai dideli pinigai tada, žinai, bet bankas išsprendė. Okay. Ir paaiškėjo, kad mano kortelė, nu, iš tikrųjų ją nuhakino ir ją apsipirko 2 kartus vienoj parduotuvėj. Ten tūkstantis kažkiek ir dar vieną kartą kitoje parduotuvėje, kurios tos parduotuvės buvo kažkokia miestelė, kuris priklauso Ispanijai, Afrikos žemyne. Ceuta. Gal. Ir aš ten nebuvo sunku įrodyti, nes buvo liudininkai ir tą kortelę aš mokėjau ir dalį į muziejų aplinkui tą regioną. Jo. Tai ten buvo kaip ir akivaizdu, žinai. Ką siūlai daryti su tokiam žmonėm? Aš tokius žmonės norėčiau šaudyti, bet negalima. Negražu. Tai gerai, tai tu buvai Barcelonai ko? Mes buvome pažiūrėti komiko vieno. Komiko. Jo, seno gero Anthony Jeselniko. Taip, skamba kaip slavas. Slovakas. Kaip slavojas Žižekas. Jo. Esu žiūrėjęs irgi šiaip Žižeko kalbų, aha, kaip jis su Petersonu susikimbo. Čia to Downerio geriko, kur Rusijoje gydėsi su Downeriais. Tai mes varėm pasiklausyti ir Anthony Jeselniką, tai kažkaip jisai mūsų visų beveik turbūt važiavusių kažkurioj stadijoj komedijos, visi buvom jį sutikę ir visi buvom matę jį, kai kurie Lietuvoje ypatingai. Ir nu ką varėm pasižiūrėti, kaip one-linerius galima padaryti taip, kad jie skambėtų kad jie būtų verti pasirodymo. Nes ne vienas, niekas Lietuvoje turbūt ir nedaro, kad būtų tiesiog one-lineriai, bet pro tiesiog one-lineriai geri. Tai, nu, buvo nuostabu. Tai ne mano visiškai, na, aš galiu pripažinti, kad tai ne mano komedija yra visiškai, bet toks deliveris geras buvo ir man jokinga buvo. Tiesiog jaučiu, kad čia ne mano gal arbatos padelis, bet šiaip tai wow. Pro. Tai online ir labai lengva daryti, aš matau Lietuvoje daug kas taip daro, pasakai kažką ir pats nusijuki nervingai. Semi-leftas toksai. Semi-leftas. Jo, toksai triukas. Okay. Žinai. Seno žmonėms tas labai pažįstama, tas labai padeda, bet tas labai parazitiškai yra, labai ta negerai. Ta panelė, kuri apšildė Anthony, taip, jį naudojo šitą per daug. Ai, ir kai matai, kad jinai labai vaidina, ir matai, kad viskas iš... Mes žinom, mes komikai, mes žinom, kad viskas išrašyta, ką turi, taip, bet kai tu labai aiškiai matai, kad yra suvaidinta situacija, arba kad atseit čia prigavo vietoj, žinai, bet tai matai iš visko, iš viso jos kūno, tai labai krindžiukas. Tai aš sakiau, kad man tai buvo nejuokingiausias vakaro momentas ir tada staigiai juokingiausias vakaro momentas, kai Anthony išėjo pats. O kokios trukmės buvo programa? Pusantros? Kažkas tokio, bendrai turbūt. Čia labai daug yra kaip komedijai. Jo, jisai turbūt, kad valandą kokią, jinai ne mažiau gal netgi valandą. O jinai bent graži buvo? Ne. Kaip tu gali apie žmonės taip kalbėti? Anglų kalba jinai kalbėjo? Ar, jo. Ar katalonų? Katalonų.
Anglų. Katalonų akcentų. Anglų. Tai gerai, tai ten buvo, tau, tu gi senas jau žmogus, kiek tu dabar, apie 40 metų. Aik jau, ne jokau baigtų. 50? Ne, man dabar tram 3. O Jėzus, man. Jėzus. Taip, taip, taip. Tai, tu. Tai čia dar tas amžius, kai tu gali ryte. Dar galėčiau nuris tą akmenį. Pilna brendžio skardinę susileisti ir būsi vakare vėl gerai. Jau nebet jie, žinok, metai. Aha. Vat turbūt, kad 30 metį kai perkopiau. Jaučiu, aha, kad jau nebegaliu tų durnų. Kaip čia, kartais, žinai, aš būdavau tas, kur jeigu matai, manęs neliečia tas ginčas ar kažkas, bet aš būdavau tas, kur aš irgi noriu įsijungti, aš irgi noriu žaisti dėl kažko, aš irgi noriu dalyvauti. Taip galvo prasiskėliau, nes tiesiog jebra susisporino, kas greičiau kulveršiais gatve. Nuvarys. Ir jie labai lietai. Ir jie labai lietai tai darė. Ir... Lavonai išėjo, tikiuosi. Ne, tiesiog pliki. Mm-hmm. Pliki kulvešį. Taip kaip Dievas mūsų kūrė. Taip. Ir jie darė labai lietai, o ant stalo stovėjo 5 litai. Tai apie ką mes kalbam. Kaip Dievas sukūrė Adomo toksidų? ne, bet ne tai, kad Adomo toksidų, bet be jokių kitų pagalbų. Be Jėvos pagalbos. Okay. Mano vienas kuoktelės gerai prasme draugas, tai Be Together festivalyje, ten tokia kalvota vietovė prie pat pilies, pati pilies ant galo, į maišą įlindu, ten buvo toks kaip ir animacija, ten kažkas buvo kaip ir atrakcija, bet jis įlindo į tą maišą ir, aišku, neblaivas voliojosi žemyn ir ten realiai galėjo, ten kaip Schumacheriui galėjo būti, nes ten buvo medis, jis galėjo ten trenktis galvą taip, kad ten būtų plogai baigis. Žinai, kas dar labiau crazy būtų, jeigu į viršų būtų daręs kulveršį. Tai čia reiktų tada gravitacijos dėsnius perrašyti. Kalbant apie gravitacijos dėsnius, šiandien sutikau, žinai ką, niekad neatspėsim. Bet jeigu ir sužaistum žaidimą ir tu man duotum užuomenų, tai atspėčiau. Na gerai. Tai aš šiandien buvau Lietuvos radio ir televizijos komisijoje. Okay. Svarstė mano keisą dėl mano laidų. Ir ten viskas gerai baigės, aš paaiškinau, kad ten skirtingai negu rašė, ten tas vienas alto žurnalistas paskleidė, kad ten apie jokią etinę grupę iš jis nebuvo kalbama. Ir gavau įspėjimą, jeigu kam įdomu, galiu jį apskusti administraciniam teismui, bet aš to... Ar apskusiu? Ne, tingiu kam, ta prasme, čia tokia lengviausia kaip ir sankcija, kaip aš žinau. Tai va, ateinu šitą Šeiminiškių gatvėje prie to viešbučio. Ir matau tą galviją, va dabar tu turi atspėti, kas tai yra. A, galvija, tai biškai pakeitė, matau, kad... Bet jis toks katės tipo galvijas, toks sausas ir labai lengvas, jis turbūt sveria 15 kg. O, tada on a good day. Ir jo dešinė akis turi... Kupčinskas, ne. Kairė akis turi katės vyžio, ten kažkas matyt vaikystė, kai buvo jis gavęs į akį. Į apačią, į viršų katės nėra, bet į apačią tas toksai aštrus, toksai kampas nueina iki pat iriso ribos. Tu nematęs tu žmogaus iš arti, turbūt nežinai, apie ką kalbą. Vat ne, nes man būtų šovęs į galvą jūs. Aš dariau klipą su juo, su Vaišvila ir su Naku, tai aš prisizūminęs pamačiau tą. Okay. Tas labai gerai atrodo, bet čia vienintelis geras dalykas, kurį jis turi. Tada tas žmogus yra toks žilstelėjęs ir toks egocentriškai per daug šnekus, per raiškiai tariantis, per raiškiai artikuliuojantis, kaip Stasys Povilaitis, kai dainuodavo Čipolinai. Juos ten primokė, kad reikia viską ištart, kas pop muzikos seniai būtų. Kas tai darydavo? Ne, kas tik nedarydavo. Tada dar doesn't ring the bell. Ja, ar jisai yra iš kažkokio, ar jisai iš antivalstybininkų? Absoliučiai taip. Jo, jis iš... Tai klausyk toliau. Ja, ir tu dabar tikrai pasakysi. Pas jį buvo tokio nuodingos gyvatės mazgas po kaklu. Peteliškės tipo. Žiūrėk, yra du Lietuvoj žmogučiai, kurie nešiojo peteliškės. Iš tokių žinomų žmogų. Olekas, tokie ilgalaikis, ten, žinai, disorderis ir tas žmogutis. Tu truputį savo dešinę pasilink, nes tu man iš kameros bėgi. Gerai, bet aš, teks pasiduoti. Nu gerai, tada jisai... Aš galvoju, jis atėjo čia svarstyti manęs irgi, nes jis galėjo būti iš tų, kurie skundą padavė, nes mind you, padavė skundą komisijai, jie man po to ir pasakė, Rimas Bagzevičius, ten pirmininkas yra, taip, kad čia Lėkstučio buvo pareiškimas, okay, otherwise jie gal ir nebūtų ten pastebėję. Tai aš galvoju, čia tas atėjo irgi ten, co-writeris, reiškia, Zajavot.
Ir, nu tai gerai, dar kokį tau čia dar čia labai trumpas nukrypimas yra, bet ganėtinai dabar simboliškai, kad jie nebūtų pamatę, jeigu ne kažkas, kai jie sakė visai neseniai prieš priemant tą įstatymą, kur mes turėtume pasiduoti visi youtuberiai kontrolį ir taip toliau, kai jie sakė, bent jau jų teisininkas sakė, kad jie sužiūrės viską, jie sumonitorins. Jų tai komisijos, ne? Jo, ir sako, o ką jūs būtent sumonitorinsit? Sako, mes monitorinsim lietuvišką YouTube, Instagramą, TikTok ir Facebooką. Sako, sėkmės. Jūs bent įsivaizduojate. Šiaurės Korejos monitorių reikia prisipirkti, diviziją. Kiek čia yra? Monitorintųjų. Tai sako, mes tik didžiuosius, bet tai sako, tai vis tiek yra labai, labai daug. Tai vien vėl tie patys, kągi po 3 valandas. Čia neįmanoma. Tai aš kad neįmanoma. Tai va, tiesiu, gal nu, tau pavyks. Kas iš žiūrovų jau suprato, tai nepasakinėkite. Nesakykite. Tai tas galvijas, jis mane pamatęs, hiperaktyviai prišoko spaus man ranką. Aha. Aš labai gaila, aš kažkaip nesireagavau, ne tai, kad nesireagavau, bet ten buvo aplinka, kur iš mano pusės tai būtų gal per įžulų traukti telefoną iškart filmuoti. Aha. Ir aš to nepadariau, labai gaila, kitą kartą padarysiu. Ir jis man kiša ranką, sako, ką tu man sako, čia kiši rankutę, tu bežionė. Ten se kažkokia sekretorija, taip daro, žinai. Ir tada jis taip, tai tu bijai. Sako, kur aš sakau, tavęs bijau. Tu bijai, kažką bijai. Ir, žodžiu, tai buvo Eduardas Vaitkus. Eik jau, toksui vat lygioje vietoje Eduardo Vaitko, širdžių prezidentą. Jo. Ir jisai, kai jau ten įėjom į tą patalpą, ten žmonių daug, ten ta komisija sėdi, ten pažįstami kai kurie veidai, kai kurie ne. Ir man sako, kur man sėst, man parodo ten, kur žiūrovų yra kėdės, aš atsisėdu, jos laisvus. Ir tada tie du įeina, tas Vaitkus savo advokatų kažkai, tas advokatas, man atrodo, ten kažkas matytas iš vatinių, gal taip, ir ne. Taip. Ir jie tarsi prie manęs sėstis nori, aš sakau, aš... Ar ne tas, su kurio Žalimas buvo susibyfinęs? Nežinau. Mhm. Ir aš sakau, tada komisijos, žiūrėkite, aš negaliu sėdėti prieš tų žmonių ir aš nuėjau ten į kitą kėdę, žinai. Tai jie pasirodo buvo ten ne dėl manęs, o dėl to, kad jie irgi buvo. Mane svarstė pirmą, o jų klausimas buvo antras. Tai kol mane pasvarstė, aš kažkaip ir likau sėdėję, žinai. Ir jų klausimas buvo, tai pasirodo Vaitkus, kaip aš supratau, tai kiek drozofilus kaita, jisai su savo ten tą govedą paėmė žinomų lietuvos žurnalistų, man atrodo, Miliūtė, ten buvo ten kažkas dar, ir su, kiek aš supratau, dirbtiniu intelektu padarė jų... Ar ten buvo deepfake'as, ar ne, aš nežinau, nemačiau, bet balsai tuo požiūriu tikrai buvo deepfake'as, nes dirbtinis intelektas padarė rusų kalbą balsus panašius į jų ir čia buvo šiaip jau autorinių, nu čia rimtai, čia rimtai yra, autoriniai dalykai. Ir gavo skundą ir jis gavo baudą 140, man atrodo. Okay. Ir ten tas jo advokatėlis dar bandė ten kažką skiryčiutis, bet ten komisijos advokatas atsistojęs ten kažkaip jį nudengė, žinai. Tai gaunasi, kiek tau daug papasakojo, o tu čia sėdi ir tyli ir tavo baigėsi stiklinė. Ne, viskas gerai, man įdomu visą laiką. Aš apie Vaitkų klausyčiau ir klausyčiau, kaip jis baudžiamas. Tai aš mačiau tą bežionį iš arti. Aš taip jo ir nematė, žinau, gyvai. O dar aš iš arti mačiau, žinai, kad jie keliūna. Jie keliūna, čia kur yra armėnai, kur mes tuim valgiam. Mhm. Araks. Taip. Molėtų plentų šiaurės, ne, Araksas ten prie mama. Grill ir to HBH, kur ateina žmonės, iš kurių reikėtų vaikus, ko gero ten. Su babom ten ir valgo ten savo vestuvinius šūdus. Ir jis ten gana lankosi, žinai. Nes jis Europos parlamente pradėjo uždirbti, jis ten gali tai blatanuti, ten pavalgyti šašlą už ten, žinai. Vos nerbatos palikti gali jau. Tai vat aš jį mačiau. Ir kažkaip prasilenkiant, sakau, tai nepaėjo, sakau, iki teisminis. Tai sako, dabar paės kažką. Tai, nu, jis turėjo menį, kad čia dėl šitų šaunimų. Ir jis, žinai, nemažo ūgio, jis gal net už mane aukštesnis. Nu, aš 1,89 m. Ir jis taip prie manęs liktai artinęs toks, kur galima būtų gal ir pabūkti, žinai, bet jis... Bet aš nelabai pabūgo, aš pradėjau jį filmuoti. Okay. Ir išvadinau bežionę, man labai patinka šitas epitetas. Taip, pastebėjau. Jis man pasakė, aš nesuprantu, tu patriotas ar idiotas. Tai nesipleisiu daugiau, nes paduos daris mane. Man, tai grįžtam prie tavęs. Čia mano nuotykį, aš suprantu, kad tiek laikai įdomus ir panašiai, bet... Man smagu, aš klausyčiau. Žiūrėk, tu turi žmoną, aš tikiuosi, dora moteriškė, viskas gerai. O bliutkų dar neturit? Ne, dar ne. Kuli, ne. Nežinau, žinok, kodėl. Kažkaip turbūt savo meluojam, kad dar ne laikas ir dar reikia pamatus pasidėti. Atsiprašau, kas yra pamatai? Nežinau. Nes tikėjau, kad užklausiu šitą klausimą.
Nežinau, žinok, nežinau. O aš vienas klausiu tavęs šito, ar ne, jūs ne vienas. Ne, jau giminės turėtų pušinti. Su metais jau jaučiu vis dažniau klausimą šitą. Jinai maždaug tavo amžiaus ar kaip viduramžiais, kur 13 metų vesdavo, kaip jo gaila Jadvyga? Arčiau viduramžių negu naujųjų laikų, okay. pasakyti. Bet tik ne pedofilija? Tik ne, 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 ne. Kaip tik susipažinom, buvo toks straipsniolika netoli. Okay. Ne, bet jai buvo jau 18. Čia nepamenu, jau, kai susipažinom. Bet nežinau, gal tiesiog tiek aš, tiek jinai, man atrodo, kad dar jaučiam, kad neatsilakstėm. Neatsilakstėm ir šiek tiek yra dar ką reikia padaryti. Plus dabar, čia yra paskutiniai metai, kada žmona jau baigė studijas, rezidentūrą baigė medicinos ir jau... O kokiu lauko? Gal oftalmologija? Ne, nepyk, bet ne, žinok, negalėsiu padėti. Aš jau užsundyčiau ant Vaitkaus pataisyti. Ne, jinai yra reanimatologija, anesteziologija. Tai gali privokti jokio dujo. Ne, nežinau, ar gali juoko dujų. Aš nežinau, ar juoko dujų. Ar jos apskritai šiais laikais? Ar jis yra dar dalykas? Kažin, kažin. Na, norėčiau visą paklausti. Tai bendra nejautra iš anestezijologų. Jinai, jo, jinai bendrai nejautri. Ne, ne, ne. Aš sakiau, kad jinai labai gerai, bus gera anestezijologija, nes man užtenka tik klausyti, ką jinai kalba, ir mane po truputį kartais ima miegas, ir net nepajaučiu, kaip ir su mūsų. Man vieną kartą skrandį turėjau patikrinti, nieko ten baisaus nebuvo, ten kažkas buvo planinis, kažkokio gal buvo įtarimėlį, bet čia buvo 7 gal metai ar 6, gana seniai ir Sandriškėse, o aš prigazintas, kad tai nemalonė procedūra. Nu, ir aš kaip ir nusiteikiu, bet aš ateinu tenai ir sakau, gal jūs galite padaryti bendrą nejautrą. Žinai, ką man pasakė, ot šaunuolis, visi bijo paprašyti. Sako, tai aišku, kad galim. Ano? Jo, tada aš atsiguliau ant šono, atėjo tokia anesteziologė, jau nu, maloni, graži tokia moteris. Man tada tą įveną ir tada tą namorniką, kur jo. Dennis Hopperis Blue Velvet pavostydavo prieš negerus darbus. Ir aš guliu taip ant šono ir vis tiek bravada vyriška, žinai. Jinai žiūri į mane, kaip man ten, žinai, veikia ir aš jaučiu, kad aš tai blackout, aš jį mirktelėjau. Ir paskutinis, ką aš girdau, jis dar man mirksi. Ir po 5 minučių ar po minutės aš prabundu, žinai, tas laikas, nu, tu jo nejauti. Taip, viskas, taip. Viskas laisvas, viskas gerai, skrandis tvarko, eik. Aš dar nuvariau į peliukus vaidinti. Ant tiek buvo šių laikų preparatai, jie, nu, jokių ten nebuvo, kad aš ten blogai jaušiausi, ar panašiai. Aš aišku apie tai nieko nesuprantu labai tiksliai, techniškai, bet su, nu, su žmona kiek pakalbėjau, tai apskritai dabar anestezijos metu mato viską. Man baisiausias dalykas, kai pasakodavo, kai būdavo anksčiau, kai yra keletas dalykų, keletas vaistų, kuriuos leidžia, tai vieni yra tam, kad atsirelaksuotų raumenis, kiti yra tam, kad tu užmigtum, ir pavyzdžiui, kiti yra tam, kad tu skausmo nejaustum. Tai būdavo, kad vieno iš... Man atrodo, kad šitie trys yra pagrindiniai dalykai ir šitie trys yra vaistais, būtent tam kiekvienam. Bet tu, kuomet užmiega žmogus, anksčiau nebūdavo ekranų, per kuriuos tu galėtum stebėti. Ir blogiausiai būdavo tada, kai žmogus, pavyzdžiui, jam relaksuojantį suleisti, jisai nieko nebegali padaryti ir pasakyti, bet skausmas nenuimtas jam yra. Ir jis nieko negali pasakyti, o tu nematai ekrane, kad jam blogai. Tai tokiais atvejais anksčiau, kai nebuvo tam tikrų prietai, sustatydavo kanarėlę prie žmogaus, kuri kaip šachtininkai. Taip, taip. Kanarėlė pajusdavo skausmą ir pradėdavo blaškytis. Varpelį prie kapuose. Kaip anot Urban Legend, o gal ir tiesa, Japonijoje dažnos laiko kažkokius gyvius akvariume, kurie pirmieji pajunta žemės drebėjimą, vėl drozofilas. Esu šitą girdėjęs irgi, esu girdėjęs šitą. Tu turėjai katras akvariumą? Taip. Kuris dabar? Geras klausimas. Pardai. Aš turėjau bėžlį, netgi barakį auginau. Balinį? Nežinau, koks buvo, ką. Buvai užpaišęs ant jo. Pabalinis bėžlį. Atpažinimo ženklus. Gedimino stulpus, pavyzdžiui. Jisai buvo ganėtinai žinomas toksai barakė bėžlys. Vijurku mes jį vadinom. Vijurku. Tai jo. Čia buvo jo nickname'as, stage name'as, o vardas tikras. Ar tai dabar, ar Egidijus, ar tai Raimundas, nepasakysiu tiksliai, žinot. Okay. Tai jo, ir kur dabar jis yra? No idea visiškai. Mano vežlys, kuris yra? Čia iš tų. Tu, kai pasakėjai apie Japoniją, tu žinoji, kad kai padaryta Tokijo visą susisiekimo infrastruktūrą, kaip jie padarė, kelius išvedžiojo metro, ten man atrodo visas viešasis transportas. Taip. Žinai, kaip, ką jie padarė? Jie ant plano, man atrodo, su grybais jie tai padarė.
grybai... Atominio grybo? Ne, ant grybai tiesiog veisės ir grybai padarė jungtis, kurios yra greičiausios. A, čia kaip žmonės paleisti naujam rajone parodytų, kur vaikščiai yra. Tai jie su grybais padarė ir yra paskaičiuota, kad tai yra pati efektyviausia viešojo transporto sistema pasaulyje. Labai keista. Bet kaip sugalvoti tokį dalyką iš viso? Japonija, žinai, kad nėra požeminių komunikacijų, bent jau kai kurios Japonijos vietose, dėl seisminės situacijos. Ir ten ir tiegi filmai su Gojira. Tai Gojira geina ir ten vis laik ten tanglinasi ten ant jo. Kaip ten viską greuna tą Godzilla? Jo. Jėzau, kaip jiem ne skila. Jo. Aš atsimenu filme Marsas atakuoja, kai barsiečiai ten jau visai pasileido ir labai negražiai darė, ten viską ten daužė. Ir Velykų salų balvonus, ten ir piramidas, ir ten ta mečetė, ta pačias svarbiausia. Ir Godzilla prabūdo vienoje vietoje ir tokia eina nepatenkintų. Burtono bairiukai. Kažkas sakė, Burtono naujausias filmas gana prastas, ar tik ne Liutauras Alkimavičius? Jo, Liutauras Alkimavičius labai iškonė. Burtono yra koks naujausias filmas? Kažkoks naujas, aš net neatsimenu jo pavadinimo, gal kas parašys komentaruose. Bet mes sakėm apie savo bėdą ir turbūt negrėsė mums pamatyti dabar artimiausiu metu. Mes su Mantu kalbėjom, kad mes turim tą patį ADHD Ukrainos karo. Man žinok, ne tik Ukraina yra, man tiesiog attention spanas sumažėjęs, tai ir Ukraina, bet šiaip daug kitų dalykų blaško. Bet... Tai gerai, tu knygą skaitai, būtent knygas, ne periodiką? Ar... Skaitau, kartais va dabar... O aš neskaitau jau 2 metai, nieko neskaitau. Okei, okay, nu čia labai... Negaliu blogai. Tiesiog. Pradėjau skaityti, tada perjungi, tarp mano knygos Kindle, aš taip įpratęs. Ai, perjungi į X, nu, ekstruterį. Kas ten vyksta, žinai? Taip, nuolat. Tau nebaisu, kad jeigu taip ilgai ir toliau neskaitysi, kad aš tave iš prusimų pasivysiu? Aš nemanau, kad tau reikia vytis, tu pakankamai esi išprūsęs. Aš pradenkęs jau, manau. Galimai. Turbūt. Aš matai, tu čia specialiai apie grybus kalbėjai, aš supratau, tai čia tokia tavo buvo žomina, kad aš grybas. Aš nesakysiu, kad ne. Okei. Okay. Žinai, kad grybas, jis po žemė yra žymiai daugiau grybo identity, negu ten viršuj mes matom. Čia kaip iceberg. Bosne... Tą norėjau pasakyti. Taip, pasmeletka ne viršų kalinė. Gerai, tu ką pastaruoju metu veiki? Tu visiek darai tuos savo reklaminius filmukus. Viskas šiaip dabar žinok. Komandiruotės kaip, nu. Yra ir, bet šiaip tiesą sakant, vat būtent tų reklaminių filmukų dalis proporcija šiek tiek sumažėjus mano veikloje. Daugiau dabar vat spektaklis, nuo rytojus kaip tik pradedam keliauti po Lietuvą, jau taip intensyvokai. Tai spektaklis dabar matau, kad bus nemažą dalį laiko surys, lygiai taip pat kaip ryje ir filmavimai su kiemo draugais darom savo YouTube kanalą, atsidarėm ir dabar darom ten šposus. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.